Ačiū. Kreipiuosi į teisingumo ministrę. Gerbiama ministrė, Liepos 3 dieną vyriausybės posėdėje buvo svarstytas, tiksliau persvarstytas 2020 metų nutarimas susijęs su Šiaulių tardymo izoliatoriaus iškelimu iš miesto centrinės dalies į Šiaulių rajono savivaldybę. Ir jūsų vadovaujama ministerija pasiūlė pakeisti vyriausybės 20 metų nutarimą, atsisakyti, perduoti privačiam subjektui valdyti ir naudoti, panaudos teisę partnerystės sutarties galiojimo metu vandentekio ir nuotekų šalinimo sistemą. Ir taip tikitės jūs sumažinti šio viešo ir privataus sektorių partnerystės projekto vertę ir atitinkamai valstybės finansinius įsipareigojimus. Ar galit, ministrė, pasakyti, kiek konkrečiai sumažės valstybės finansiniai įsipareigojimai, nes projekto lyginamajame rašte aš neradau. Tie patys skaičiai yra parašyti, kad valstybei tai kainuos 56 milijonus 611 tūkstančių eurų. Tai neramu, kad tokie keitimai dar atitolins Šiaulių tardymo izoliatoriaus statybos baigimo darbus, kurie ir taip jau mindžikuoja vietoj nuo 20 metų. Tai ačiū. Ir ar nesumažins tos valstybės ir privataus sektoriaus partnerystės idėjos? Ačiū. Ačiū gerbiamas Stasy, kad sakat šį klausimą ir esu tikra, kad klausimas yra labai svarbus tiek Teisingumo ministerijom kalėjimo tarnybai, bet ir Šiauliams. Pati esu kalbėjus ir su Šiauliu meru turbūt praeitą savaitę ir tiek su Šaraco vadovu. Yra du pagrindiniai dalykai, kodėl šitas nutarimas turėjo būti pakeistas. Matome poreikį tiek iš savo pusės atiduoti šiuos įrenginius Šiaulių vandenims greičiau, negu bus pradėta pati statyba ir jinai pabaigta, nes kiek mums yra žinoma, Šiaulių vandenims perimus šitus įrenginius, miestas galėtų nuspręsti, kokias įmonės ir kitas galėtų pajungti ir naudoti. Mano žiniom, tokiu poreikį jau išreiškė ir Šracas, tai kad galėtų naudoti šitais įrenginius. Renginiais nuotekų valymo, nereikėtų naujų statyti ir galėtų pabaigti savo prisijungimus. Tai tam, kad įgalint Šiaulių vandenis, tam, kad atiduoti ir nelaukti viso projekto pabaigos, tikimės, kad šį klausimą išspręsime žymiai anksčiau dar šiemet. Kitaip sakant, įrenginius šiuo metu, kiek žinau, yra tvarkomi nustatyti trūkumai ir labai norėčiau tikėti, kad dar šiemet pavyks sutarti, kad atiduoti Šiaulių vandenims ir jau šiemet naudoti pagal miesto poreikius įrenginius. Jeigu mes kalbam apie patį projektą, mano žiniomis šiuo metu niekur nėra stringama, kaip tik padės greičiau judėti, o ne užsivelti su renginiais, kurie dabar jau gali būti eksploatuojami. Žinau, kad tikrai šiemet turėtų patikti jau galutiniai pasiūlymai. Kiek žinau, yra netgi keli dalyviai ir tikrai analizuojama, tai norėčiau tikėti, kad tikrai laiku viskas bus padaryta, kaip tik tai pagreitins, o ne atitolins Šiaulių kalėjimo statybą ir tam, kad galėtume iš miesto išsikelti ir pagaliau turėti pirmąjį Lietuvoje kalėjimą iš tikrųjų pastatytą naują.